Mėlyjeji, štai dar vieni metai praėjo, jau ateina į pabaigą ir ateina vėl šventos Kalėdos. Kodėl Kalėdos šventos? Kas yra šventumas iš vis? Šventumas tai yra pusiausvyra ir ramybė, pasitikėjimas, atlaidumas, nuolankumas. Tai yra lyg ir malda, tačiau ne ta malda, kurią religija teigia. Tai yra mūsų naujo gyvenimo kūrimas, tai yra išreiškimas, kaip mes norim matyti ateitį, kaip mes norim joje jaustis, tai yra mūsų būsenos, naujos būsenos kūrimas. Taigi šventumas, jį dažniausiai rišam su Dievu. O kas yra Dievas? Tai būtent tai, apie ką ir kalbam, tai yra meilė. Šventraščiuose aiškiai sakoma, Dievas yra meilė, tai reiškia, yra pusiausvyra. Atlaidumas, dėkingumas, nuolankumas. Tai yra vidinė pilnatvė ir ramybė. Ramybė dėl ateities, dėl to, kas buvo, yra ir bus. Štai kas yra meilė. Ir tai surišta būtent su šituo laikotarpiu. Kodėl? Todėl, kad kažkada tai prieš 2 su viršum tūkstančių metų šiuo laikotarpiu Žemėje buvo labai stiprus mokytojas. Buvo Jėzus. Tai buvo išskirtinis mokytojas, kuris žemės istorijoje davė labai stiprų impulsą. Impulsą žemėje atsigaut, atgyt. Ir tai yra jo gimtadienis. Ir nuo senų senovės žmonės šitą datą siejo su pasišventimu, su vidinė ramybė, su atsidavimu būtent tai būsenai, kurią mokino mus atrast ir įgaut, užsitvirtinti joje Kristus. Tačiau dabar mes tiesiog tai švenčiam kaip kažkokią tai eilinę šventę, nesuprasdami net iš kur jinai ir kodėl. Ir šitoje laiko zonoje, būtent gruodžio mėnesį, būtent tai surišta taip pat su perėjimo į naują gamtos etapą, tai kada pradeda diena ilgėt, o naktis trumpėt, tai taip pat yra labai stiprus energinis laikas ir keičiasi labai stipriai energijos. Ne veltui tai sutampa, tai neatsitiktinumai. Ir štai čia mes turėtume šiuo metu pasinert į save ir atrast tai, ką mokė mus šitas didis mokytojas Jėzus, kuris mums rodė tą vidinę ramybę. Tai šventė, kurioje skirta būtent džiaugtis tą vidinę ramybę. Ir jinai vystosi ir atsiranda tik tai tada, kada mes labai nuoširdžiai padedam šią ramybę atrast kitiems. O kaip tu gali padėti kitiems? Tik tai būdamas pats toksai. Todėl kur šią ramybę savyje dėl kitų. Štai kokia šitos datos ir šitos šventės tikroji esmė. Atrast meilę savyje ir dalinti ją kitiems. Tik tai atradęs savyje gali ją atiduoti kažkam tai. Todėl nerkit į save. Švęskit šią šventę savo širdyje. Atraskit tą Dievą, ramybę, meilę, pusiausvyrą, harmoniją. Pilnatvę savyje ir per save dalinkite tai kitiems. Kada jūs tai pradėsite daryti, tai pradės išsireikšti ir jūsų veiksmuose. Jūs tiesiog norėsit kažkuo padėti ir fiziniame lygmenyje kitiems. Svarbiausia, kad tai gimtų iš jūsų širdies, kad tai gimtų iš to ramybės ir pusiausvyros centro. Sveikinu Jus su šia pusiausvyros ir ramybės švente. Linkiu Jums kuo giliau pasinert į šitą savo centrą ir iš jo visus turtus išdalint kitiems. Ir Jūs pamatysit, kad Jumyse to padvigubės, patrigubės, dešimteriopai ir net šimteriopai. Taigi, sveikinu Jus, linkiu Jums ramybės ir linkiu Jums ją dalintis. Ačiū Jums, mylėjai.